Esu Kika ekspertė Viktorija ir šiandien jums papasakosiu, ką daryti, jeigu katė pradeda šlapintis gėlių vazonas. Tai visų pirma, katės yra labai švarūs augintiniai, todėl švara jų dėžutėje ypatingai joms yra svarbi. Labai svarbu, kad katės kraiko dėžutė būtų prižiūrima nuosekliai, būtų valoma, naudojamas kraikas, kuris tinka, patinka ir yra geras jūsų katei, taip pat yra kokybiškas ir geriausio atveju tvarus. Ir taip pat dėžutė būtų valoma ir joje nebūtų įsisenėjusios jokio šlapimo ar išmatų dėmes. Žemės esančios vazoninėse gėlėse labai katėms primena kraiko dėžutę. Tai tą lauką ir pasikasiojimą ir atlikimą savo gamtinių reikalų. Todėl, jei kraiko dėžutė yra nešvari arba kažkodėl nepatinka katei, ji gali savo reikalikus atlikti vazoninėse gėlėse. Tačiau tai yra ypatingai nemalonus naujas katės įprotis katės šeimininkui, kadangi nepastebėjus ar užlaikius tą nelaimę katės atliktą jūsų gėlės vazone, gali pradėti sklisti namuose nemalonus aromatas, gali gėlės pradėti vysti ar kažkas kita. Jei katė gėlės vazone nusišlapino vieną kartą, rekomenduočiau nelaukti, kol tai taps įpročiu, todėl iš karto imkitės veiksmų. Tam, kad atgrasyti katę nuo savo reikaliukų atlikimo gėlės vazone, rekomenduoju pasigaminti purškalą namuose, kurį sudaro 250 ml Tauro Proline Pure Mist šarminio vandens ir Amelum Lemon eterinis aliejus. Tai citrinos aromatas katėms yra nemalonus, todėl pasigaminus tokį purškalą ir užpurškus tiesiai ant gėlės vazono ar aplinkų gėlę ar kitoje vietoje, kur katė šlapinasi, ta vieta pradės kvepėti būtent citrina ir katė jį atgrasys, o jums tai bus malonus ir geras aromatas. Jeigu turite daugiau klausimų, pastebėjimų ar norite sužinoti daugiau naudingos informacijos, kviečiu sekti Kika YouTube kanalą arba užduokite savo klausimus mūsų Facebook arba Instagram paskyrose.